Aukšta klasė. Sveiki, čia laida Aukšta klasė ir jos vedėjai Mindaugas Lapinskas ir Raigardas Musnickas. Markas Tvenas yra pasakęs, kad drabužiai daro žmogų žmogumi. Nuogi žmonės beveik neturi įtakos visuomeniai. Kiti nevengia prisipažinti, kad su kostiumu ir piniginė jie atrodo dešimtukui, bet nusirengus jų vertė rytasi iki penketo. Kad taip nebūtų, aukštos klasės žmonės laksto po golfo laukus, rakete mušinėja kamuliuką ir kasdien bėga į sporto klubą. Yra daug laidų, kur profesionalai kalba apie tai, kaip reikia treniruotis, bet beveik nėra laidų, kur kalbėtų profesionalų sporto klubo lankytojai. Nes sporto klube yra svarbu ne tik tai žinoti, kaip teisingai pasimti hantelius, bet taip pat apsirengti, kokius reikia apsirengti drabužius, pasidaryti makijažą, šukuoseną ir turėti ne kokios darydos, o bent jau Vitel buteliuką. Jeigu norite, kad jūsų nebadytų pirštais, o klaustų patarimo, merginos žiūrinčios į veidrodį ir sportuojančios džiugintų ne tik tai save, bet ir kitus lankytojus, tam reikia rimtai pasiruošti. Kaip išsirinkti tinkamą savo statusui sporto klubą, kaip prieiti prie štangos ar staklių, apie tai, apie ką kalbėti persirengimo kambaryje, kalbame su profesionaliu sporto klubu lankytoju, treniruokliu Liūtu Mantu Stonkum. Labą dieną. Labą dieną. Sveikas, Mantai. Labą dieną. Sveiki radio klausytojai. Dar nieks nėra manęs gyvenime taip pristatęs. Jeigu reikėtų pasakyti, na, ant scenos tai aišku, kad esi dešimtukas, bet kai nusirengi ir pas save pasižiūri, kokį balą parašytum? Kokį septynkį jaučiu gerą. O prieš metus kiek buvo? Prieš metus buvo ketvertas. Ne, prieš pusantrų metų, prieš porą metų buvo gal ketvertas, dabar jau gal ir septynetas. Anksčiau iš vis negalėdavau nusirengti, dabar jau gal truputėlį. Bet ten senus nereikia dažnai nusirenginėti. Kad labai dažnai iš tikrųjų reikia. Aš vieną spektaklį vaidinau, kuriame man reikia iš vis ten šešis gal kartus pasikeisti kostiumą savo. Tai ir vienas kartas yra, kai aš būnu nuogas, tik tai su pėtkelniam ir šortukais, pavadinkim juos taip, tai... Torsas yra visas nuogas, tai tris kartus per savaitę tenka taip padaryti. Tai žiūrovai išeina paskui, ne, į spektaklį, sako, žinai, tai Mantas Stonkus, jisai koks kūdas, neprisisportavęs, neprisikačialinės, ir tu girdėdavai, tai tau pasidarė blogai. Jo, koks šlykštus, negali žiūrėti. Ar didelį pasirinkimą režisieriai turi, jeigu reikia tokių, kuriems nusirenginėt vaidmenų vyrų Lietuvoje? Šiaip tai dauguma aktoriai yra vis tiek atletiški, mes dar kai mokėmės muzikos teatro akademijai, scenos judesys yra privalomas toksai dalykas, reikalas, tai aktoriai yra atletiški, gražiai atrodo, šiaip tai dauguma iš tikrųjų akrobatai gan neblogi. Turintis gerus fizinius duomenis ir gerą ištvermę. Tai... Bet atletiški ir prisipompavę. Tai ne, prisipompavę nėra labai daug. Dabar gal Marius Repšys toksai didžiausias yra Lietuvos aktorius, sportininkas, kuris, nežinau, ir man atrodo, jėgos varžybose pradėjo dalyvauti. Jisai treniruojasi taip. Profesionaliai. Kiek žinau, dabar čia skaičiau, buvo varžybose 210 mirties trauka, 115 nuo krūtinės ir dar. Nu, ir 100 metrų per 9,8 sekundės daro. 200 gal kilogramų pritupė. Kažkur tokie svoriai. O kiek tu nuo krūtinės stumė? Ne. O kiek tu stumė nuo krūtinės? Čia pats geriausias klausimas. Sportuoja? Jo, sportuoja. Tai kiek stumė dabar? Nežinau, visai būna. Tai šiaip tai darbinis svoris yra 80 kilogramų, tai čia nežinau. Mano ūgiu gal kai kurie sakytų, kad tai yra mažoka, kiti sakytų, kad čia yra normalu. Ar gėda sporto klube, tik 80? Gėda. Ką darai, kaip dar stengiasi? Dar prašai, kad ateitų kas nors palaikytų, tai labai raudonas visas, ne tik nuo spaudimo, kadangi sunku, bet ir nuo gėdos. Tai rinkaisi sporto klubą, kur mažai tave pažįsta žmogui Rusį kokiam, ar ne? Taip, karoliniškės mokyklos salė. Įranga kaip Lukiškių kalėjime. Taip, kitkai esu buvęs sporto klube, kuriame mums reikėjo daryti fotosesiją, tai man atrodo Ozo sporto mokyklos gal salė, kurioje Žydrūnas Savickas liktai treniravosi, ar ten jo treneris dirba, tai nu vaizdas kaip iš Mad Max filmo, viskas surudyja, žmonės tokie kaip iš požemio išlindę, bet visi darbininkai ir nėra vietos kalboms, nėra vietos kedų demonstravimui, kaip, pavyzdžiui, tose
poš klubuose jau. Kaip pastebi, kai žmonės šnapždasi, kad įtempi krūtinę, kai sportuoja, kad matytų kitą? Ne, iš tikrųjų, kai, gal jeigu pirmą kartą nueini į kokį sporto klubą, tai visada jau žmonės apkalba pašnapžda, bet po to, kai tu eini reguliariai, tai vis tiek susidaro tas žmonių tarpas, kurie irgi eina kartu su tavimi, tiesiog sutampa grafikai, tai jau tampa kaip šeimos nariai, kaip, kaip klasiokai, kaip draugeliai, kaip ateini, 10 minučių apšilimą darai, 5 minutės sveikinis su visais ir... Bet man, tai vat vis tiek, tu esi talentingas žmogus, čia vienareikšmiškai, sakykim, ar ne, aktorius, ne kiekvienas gali ant scenos užlipti, ir labai svarbu, šiais laikais pasidarė tas grožio, kūno kultas, jisai, vat tau pačiam jisai yra svarbus, nu, tu talentingas aktorius, ką tu dar kažkam turi rodinėti, kam tau tas grožio kultas, jo labiau, kad, sakykim, galbūt, žinai, kaip Hollywood'e, tai tas pinigų nelabai ten daug prideda, uždirbsi, tu ten būsi labai sportiškas ar nelabai, bet savęs vertinimo prasme, kam to reikia? Šiaip tai aš iš tikrųjų pradėjau, visi galvoja, kad dėl pasimaivimo sportuot. Aš... Iš tikrųjų, žmona grasino palikti. Iš tikrųjų, jo, žmona, pirmoji vietoj žmona grasino palikti, antroji vietoj mano stuburas be galo kreivas, tai man reikėjo nugarą tvarkytis, bet nugaros vienos taigi nedarysi, tai kineziterapiją galima buvo nueiti. Ne, nu ką tu ten primasažuosi? Nu, bet galima pratimus ten kokius nors ant grindų varlytę daryti. Nu, dar galima, kas nori, tie tegul daro. Man labai patiko ir rezultatas, tas, kurį aš pamačiau po kelių mėnesių. Anksčiau nebandėjai sportuoti, nebuvo tokios minties, vat, nebuvo tas nuotraukos, kai augo ten Stallonės, Schwarzeneggerio, iš po kaldros išsitraukė, pažiūri, kaip būtų įdomu būti. Ne, nebūdavo, aš kažkaip labai kompleksuodavo vaikystėj sportų visų. Nors gan gerai judėjau, šokau ir viskas buvo tvarkoj su sportiškumu, bet eiti sportuoti nežinau, gal todėl, kad mano klasiokai, beveik visi vyrukai buvo futbolininkai. Tuo metu profesionalus savo amžiuje, tai žaidė ir... Babrungė. Ne, aš mažai kiasi mokės. Tai romariukai. Tai ir rinktinėse žaidė ir panašiai, tai kai eidavai sportuoti su jais, tu visada pajausdavai, kad atsilieki gerokai nuo jų. Tai gal ir išsivystė toksai truputėlį nepasitikėjimas savim ir norėjimas būti kažkur kitur, ne sporte. Bet paskui jau... Sporto klube pastebi žmonės, kurie pirmą kartą ateina. Kaip tie naujokai elgiasi? Naujokai iš pradžių labai rimtais veidais vaikšto po sporto klubą ir tipo nužiūrinėja techniką. Nuo ko čia pradėti? Iš tikrųjų, nuo ko čia man pradėti? Labai gerai, kai kuriuose sporto klubuose yra programos surašytos ant sienos, nemokamos. Pirmos trys ten. Pirmos dienos, antros dienos vyrukam ir merginam. Tai tas dažnai gelbėjo, bet šiaip tai yra įdomu žiūrėti žmogų, kuris nevelnio nežino, ką jis čia daro, bet žiauriai rimtų snukių kilnoja, tarkim, kilogramo hanteliuką apžiūrinėja. Nu čia pirmą, nuo šitų gerai užsikačialinė. Padeda į vietą ir panašiai. Bet ir paskas buvo, kai atėjai pirmą. Ačiū Dievui. Kokia mintis tavo pirmą buvo atėjus į klubą? Ką ten? Man baisiausia buvo į persirengimo nueiti kabinas, į persirengimo kambarius. Ten buvo baisoka, kai reikia vis tiek persirengti ir norom, nenorom, viens kita ten vyrai apsižiūrė. Fotografuoja. Tie, kas turi rezultatus, jie labai ilgai rengiasi. Daug veidrodžių turbūt yra. Daug veidrodžių yra. Labai greitai nusimeta marškinėlius, po to labai labai ilgai maunasi kelnes, kad visi pamatytų. Taip, kad įsitė per romanys maunasi. Taip, fleksina. Tie, kurie turi mažesnis, blogesnis, ne tokius ryškius rezultatus, tie labai greitai persirengia, labai greitai pasportuoja ir labai greitai išeina. O ką tu nužiūrinėjai kituose tuo metu? Nu, aš žiūrėjau, koks aš norėčiau būti. Buvai pasirinkęs ten kokį nors vieną tokį. Jo, iš pradžių buvau Davidą Dubiną pasirinkęs, bet paskui supratau, kad gal 150 kg nenorėčiau sverti. Ant senos koks nors Mikė Pūkuotukas vaikiškam spektaklį, gal ne kaip atrodytų.
O paskui... Bet vis dėlto, nu, žiūri į tą prisipumpavusi vyruką, ar ne, ir tu vis tiek, nu, daug maž įsivaizduoju, ką tu norėtum tokio pačio turėti ten, ar presą kokį nors tą sixpack, ar romį. Jumoro jausmą. Jumoro jausmą. Teisingai. Na, jie ten turi tokį jumoro jausmą savotišką. Tokį. Pat tokį. Tai, aišku, kas pasižiūri. Kas tau buvo svarbu tavo kūne, pavyzdžiui, bendrą masę prauginti, ir kad bicepsai būtų dideli, krūtinė, kas? Labai matosi pa žmonės, kurie su galva dirba, man labai pasisekė, aš dirbau iš karto su treneriu. Man nebuvo jokių, aš buvau kaip už rankos vedžiojamas po sporto salę, nebuvo jokių, jokio streso man nesukėlė niekas, bet... Parašė programą už 15 litų. Ar... Jo, užpildė mytybos. Atsisintė programą. Atsisintė PDF dar e-mailą. Kur koks nors Frank Zane programą. Ultimus maksimus raumenus. Tai... Jo, nežiūrinėdavau, aišku, galvodavai, kad nori būti, kiek tas laiko užtrunka, bet po to, kai pavaikštė, supranti, kad tai yra... O jeigu tie žmonės sako, kad nuobodu labai sporto salė yra, geriau yra na, futbolą žaist, ar ten bėgioti, pavyzdžiui, madinga? Tai čia renkasi kiekvienas kaip kas nori. Gali ir sporto salėje bėgioti ant bėgimo takelio. Gali ir funkcinės treniruotės užsimėti. Kaip kam patinka iš tikrųjų. Kitas dalykas, man atrodo, dar yra finansai svarbus dalykas. Kuria prasme? Ta prasme, kad yra tokie sporto klubai, kuriame tu gali daryti viską. Tai yra didžiuliai sporto klubai. Pradedant. O viską tai ką? Viską. Yra viskas. Šachmatais pažaisti, tenisą, netgi prasibėgti gali. Yra užtenka erdvės. Baseinas, visokios džiakuzi, pirtis. Taip, įvairiausi įrengimai, kur tu gali karstytis, virvės. Ta prasme, daug tūkstančių kvadratinių metrų. Ir yra... Bet tau nėra toks vat, sporto klubas iš tikrųjų tarpinis variantas. Ne, nes sporto klubas yra, iš esmės tai darbas. Man, pavyzdžiui, sakykime, aš kažkiek irgi bandydavau sportuoti, galbūt pavasarį, kai užaugdo daugiau svorio, kažkaip jį numės. Man būdavo tarp darbo ir malonumo. Vat štangas tas kilnuoti, tai yra tam tikra prasme ten sunkoka, gal nelabai malonu, bet paskui tu eini ten į džiakuzį, baseinę paplauki. Na, visą tą kokias 4 valandas tu per dieną skiri tarsi ir padirbėti, ir pailsėti. O tavo buvo tai toks labai kryptingas atėti. Taip, 45 minutės, valanda 15, jau čia būna per daug. Atėni, smūginės ir lieki laukant valgyti. Kalbant apie finansus užsiminiai, kad yra tų įvairių sporto klubų, na, patark, kiek žmogus turėtų investuoti į aprangą, jeigu jau taip nori ateiti į sporto klubą? Šiaip tai su apranga. Apranga, ko gero, turėtų būti visų pirma tinkama tam. Tai, tai galėtų, ką, Nike jau mažiausiai tinkama. Jo, na, nebūtinai, bet gali labai atskirti pirmą kartą atėjusius vyrukus į sporto salę. Jie būtinai visada dėvės Lietuvos ryto arba Žalgirio maikutę. Marškinėlis bus išsidėję, nu, nes kažkaip atrodo, kad sportas, tai čia labai taip. Bet po to, gal nereikėtų iš vis investuoti pradžioje į aprangą. Bet ar teisingos yra tos kalbos, kad kai nusiperki aprangą iš Maximos, tai tie rezultatai netaip greit ateina? Šiaip tai teisybė. Nes tai... nėra medžiagų nepasisavinti. Tai, o rūbais, tai man atrodo svarbiausia, kad būtų patogus ir kad pats gerai jaustumės. O madingi, yra madingų rūbų, iš tikrųjų. Salėse vyksta toks madų demonstravimas, kad ohoho, ypač... Tai šio sezono, ką patartum? Kuo ryškesnės spalvos, kuo, kaip jos vadinasi, toksinės, kislotnos, kad būtų kelininkų spalvos. Oranžinė, geltona. Kaip reikėtų derint, pavyzdžiui, marškinėlius ir kojines? Kojines reikėtų dėtis nuo kostiumo, kad būtų žemiau kelio ir užsidėti tada batus. O šiaip tai nežinau. Ar svarbu, kad derėtų spalvos, pavyzdžiui? Šiaip tai žinau, būna, ateina, pavyzdžiui, nekalbu apie merginas, bet ateina vyrukai, kurie yra užsidėję ten ryškiai salotinius gerus kėdus, nu, kurie tikrai kainuoja nepigiai. Taip. Šortukai ryškiai salotiniai.
ryškiai salotinės kojinytės, ryškiai salotinė maikutė, ryškiai salotinės ausinės, telefono dėklas, kuris ateina ir, aišku, jis atrodo labai gerai ir jis ir žino tai, kad jis atrodo gerai ir, ir pasirodo. Tai iš tikrųjų sporto klubuose, man atrodo, aš irgi turiu ryškių kėdų, su kuriais einu sportuoti, bet jie padeda psichologiškai. Tos spalvos tada šiek tiek uždega, užveda. Kai tu sportuoji juodai apsirengęs, tu nieko nebepadarai ir staiga pažiūri į savo kėdus. Ir tada taip uždega tas ryškios spalvos. Kokiu dar aksesuarų galima atsinešti sporto klubą, na, kad jaustusi, kad tu rimtas sportininkas esi? Būtinai, jeigu esi rimtas sportininkas, būtinai turi turėti ant bicepso telefoną pasikabinęs. Ne, pasikabinęs telefoną. Čia labai yra svarbu. Šiaip visokiausiai... Ausinės sportininko turi būti, ar tokios paprastos iPhone'o? Jeigu tu esi lengvas sportininkas, tai gali būti iPhone'o. Jeigu tu esi žiauriai kulturistas, tai turi būti Beats by Dr. Dre. Čia yra... Tos didelės ausinės. Tos didelės, jo. Taip. Čia yra svarbus dalykas. Kokie dar svarbus dalykai? Gertuvė. Gertuvė, jo, jeigu tu esi niubis, tas vadinamas pirmokas, tai tu gali ir Neptūno buteliuką prisipylęs iš krano. Bet jeigu tu esi rimtas sportininkas, tai tu turi turėti vieną gertuvę į geros kokios, tai firmos sporto papildų, maisto papildų gaminimo, vieną gertuvę su amino rūgštim ir vieną gertuvę kokią tai žymaus brendo. Vandeniui atsigėti. Bet tai čia priklauso nuo tada, kiek jau raumenį turi, ar tai ne? Čia... Negali ateiti iš karto pirmą treniruotę su gertuvė, negalima, tai yra detovšina kažkokia. Taip, reikia praeiti visus etapus iš pradžių. Kepuraitė? Čia... Kepuraitė, tai taip, kepuraitės dedamos yra tada, jeigu tu dirbi su žiauriai dideliais svoriais. Dabas man, kur jau, jeigu tu pisi 40 kg ir panašiai, tai kepuraitės būna uždedamos taip, užlenkime kozerį, kad nieks tau netrukdytų, įkišamos mažos ausinės, daug elastinio binto ir varo tada jau vieni žmonės. Ar kaip tas juostos, kad pulsą dar matuotis? Kad, jo, yra tos, bet čia mes su tais nelabai bendraujame, nes jie tie funkcinukai. kaip mokyklai būna kokia speciali grupė, kur su jais nieks nenori. Jie laks ten kilnoja, šakinėje sportuoja, bet atrodo lygiai taip pat kaip pirmą kartą bičiai atėjo į sporto salę. Rankšlastį nešiojas? Rankšlastį nešiojasi tik tiek, kas su užsienį dirbė. Su pavadinimu? Galima su pavadinimu. Bet rankšlastį nešiojasi tik tie žmonės, kurie buvę vakarų valstybėse, kur tai yra suprantama, kad higienos normos. Kad žmonės prakaituoja. Žmonės prakaituoja ir kai, nu, nesmagu ateiti ant šlapio solelio, bet šiaip tai aš pats irgi nesinešioju. Nieks nesinešioju, kodėl man nešioju. Ir nerašo dabar, kaip rankšlostis privalomas. Šiaip taip, prašom užsidengti treniruoklis. Bet šiaip tai yra, man irgi patinka, kad yra kiti sportininkai, kurie nuvalo po manęs. su savo rankšlostis. su savo rankšlostis tuo labiau. Ne, šiaip tai dauguma žmonių. Kaip tas etiketas yra, na, yra žmonių, kurie pavyzdžiui pasportavę, palieka hantelius ten, kur paėmė. Nu, čia yra baisiausiai. Štangas palieka ir paprastai tai, kiek pastebėjau, tai čia yra tie patys žmonės, kurie taip sakant, šlapindamėsi klozeto dangčių irgi nekelia paprastai. Ką daryti su tokiais? Neįmanoma. Gali garsiai rėkti, gali garsiai šnekėti, jie dažniausiai, tie žmonės turi kokį nors tai statusą ne tik sporto salėje, bet ir už sporto salės ribų. Aš kalbu apie gatvės kokį nors tai statusą. Tai su jais neįmanoma ir aš nekėtų, jiems gali sakyti, nesakyti. Būna, pavyzdžiui, profesionalių sportininkų, kurie gyvena tuom iš to duoną valgo, kurie ateina ir garsiai pareplikuoja kartais, kad prašom pasidėti svorius. Bet tai neveikia. Bet iš tikrųjų, jeigu tu dirbi su svoriais, tu esi pasidėjęs, galbūt dar šalia vandens buteliuką kaip ženklą, kad aš čia tuoj ateisiu, bet būna padirba, nu, žiūri, tie hanteliai stovi, o tau kaip tik reikia ten kokių 16-ukų. Stovi, ir... Gerai, mes turime padaryt pauzę, o po pertraukos pakalbėsim, kokias apie ką reikia kalbėti. Kaip reikia elgtis duše ir kaip užkalbinti patinkančią merginą. Grįšime tučtojau už pertraukėlės. Aukšta klasė.
Sveiki, čia Žinių radijas ir laida Aukšta klasė. Šiandien kalbame apie aukštos klasės aukšto meistriškumo sportininkus. Su mumis vakarėlių liūtas, sporto salės liūtas Mantas Stonkus. Mantai, kaip žiūri, kaip pats atrodai prie veidrodžio su tos įrankiais įvairiais? Visai gerai. Visai man patinka tas persikreipęs nukis, nes aš, kai dirbu, labai daug inkščiu ir... Bet tai tu eini prie veidrodžių žiūrėti, kaip... Tai veidrodžiai yra neišvengiamai, jie visur yra aplinkui. Jis yra tokių treniruoklių, kur tu nematai, kaip bet tai treniruoklis dirba, netinka svoriais reikia dirbti, jeigu tu dirbi. Ką patartum? Jeigu tu mankštinies, tada galėjai ten treniruoklių. Ką patartum kitiems sportininkams į merginas? Reikia žiūrėti per veidrodį, ar galima ir tiesiai? Tu išsirenki treniruoklį priešais, kur jinai bėga ten, reiškia, ant kelio kokio nors, ir jinai bėga, ten jos apatinė dalis juda, o tu tada specialiai išsirenki treniruoklį priešais ją ir bandai, demonstruoti, kad bicepsą kočioja. Ne, būna, neapsimoka iš tikrųjų taip daryti, labiau apsimoka, vat kaip pats sakėjai, kad jeigu tu ateini vienu metu į sporto salę su tau patinkančia mergina, tai neskubėk persirenginėti, nes merginos tikrai ilgiau užtrunka, įsipilk vandens, atsigerk, gal netgi kavos dar pasiimk pas administratorę, palauk, kol jinai eis daryti apšilimą, kol prasitampys. Nu, žodžiu, tu turi geras 40 minučių. Tada 40 minučių geras tu turi. Tada palauk, kol jinai užims savo vietą ant to keisto treniruoklio. Aš neatsimenu, kaip elipteris gal, kur reikia. Jos, kur žingsniuoja laiptais. Ir būk maždaug nusižiūrėjęs iš anksto, kur yra tas treniruoklis ir bandyk užsiimti jau tą kelią bėgimo už jos. Ir turėsi gerą pramogą. Dviratį galimintą. Kuris moterų pratimas geriausiai atskleidžia jų vidinį grožį? Gal pritupimai. Plačiai išskėtas kojas. Tai paprastai, kurią tą poziciją reikia užimti? Tai jau tada, kur tu nori iš ten žiūrėk, visur atrodo gerai. Per veidrodį ar tiesiai? Jeigu tu esi gan hamavotas, gali ir tiesiai žiūrėti. Jeigu biški kultūringas, tai per veidrodį geriau būtų. Merginos, jeigu 40 minučių ruošiasi ateiti sporto salę, tai vadinasi, neveltui jos taip atrodo sporto salė ir neveltui turi tam tikrą formą. Merginoms, kokių patarimų galėtum sakyti, jeigu mato, kad vyras tikrai dvasiškai turtingas yra atėjęs ir su marškinėliais tinkamais, su sportbačiais, kaip prieit, ką galim būtų pasakyti? Būt. Nereik prieis. Jie prieis prie tavęs, jeigu tu to verta. Tai ar verta? Bet tvarkoj, nesijauti, nesi tikra, ar verta. Tada jau dėkis timpas, būk gerai, jau pamiršk visokias plačius treningus. Tada yra svarbu timpas geros, bet labai jau geros timpas. Tai... Makijažas, aišku. Jeigu nori, kad tave greitai paimtų, tai makijažą užsidėk daug. Jeigu nori, kad dar toks ne tik dvasiškai turtingas, bet gal ir finansiškai turtingas, tai makijažo mažiau dėkis. Jeigu tu linkus į avantiūras, tai iš vis nesidėk yra tik be timpų. Makijažo nesidėk yra tik su plačiam treniginiam keliam. Tai čia, bet čia retai tokiam pasiseka. Tai tokie trys žingsnių. Gerai, tai o tai iš kokių požymių pastebėt, kad vyras finansiškai turtingas sportuoja? Iš pilvo. Iš pilvo ir jeigu jis yra sportas ir nepresa, jo, tai vadinasi jis yra finansiškai turtingas. Pavyzdžiui, galima sumokėti 10 kokį eurų vyrukui, kuris baigia treniruoti, jeigu tarkim jūsų didžia pilvis nuėjo į persirengimo kambarį, tai galima sumokėti kokį 10 eurų kokiam studentui ir pažiūrėti, kaip jis elgiasi persirengimo kambariuose. Pagal tai galėtų atspėti, ar žmogus turi pinigų, ar neturi. Jeigu yra žiauriai storas ir vaikšto niekuom neprisidengęs, mojuodamas savo talala po visą sporto salę, garsiai rėgnamas, tvarkydamas reikalus, gal netgi kartais telefonu kalbėdamas, tai vadinasi, čia yra tas bičias.
Jeigu jis prisidengia, tai vadinasi, jis ne čia papuolė ir greitai nebateis į sporto salę. O temų yra kokių nors, pavyzdžiui, jeigu norėtum, sakykime, bandyti kažką užmėgsti, kokį nors santykį su patinkančia lytimi. Mityba greičiausiai. Sakytum, ką tu valgai, kad tokia? Taip. Ant baltymų sėdi tik tai, ar tu čia tokia išdžiūvusi kūdus. Tai čia tokios, kokios būtų tos top tokios kabinimo linijos, kad reikėtų prieiti, ką reikia pasakyti? Nesu, gaila, žmoną turiu, niekad neteko. Bet esi matęs vis tiek, sporto klubas, tai... Jo, ne, aš galvoju, ką aš sakyčiau, kad ko gero krūtinėlė tik tai verdė, ne? Čia tokio, kokį sakyčiau, paskui aliejų naudoji ar nenaudoji. Ar purškiama, purški? Jo, purški ar ne purški. Ar pili ar purški į keptuvę? Jo. Galima susigalvoti, viską per maistą greičiausiai reikėtų daryti. Bet vat įdomu, vat kokia reakcija būtų į visą tai, ar suprastu iš to, ką tu ten pasakei, tavo humorą suprastu ar ne, ar ten tokios ateina, kurios, na, ten atsiunčia vyrai, sako, reik pasportuo. Tai ne, tie vyrai nesiunčia savo moterų, jie eina dažniausiai ir patys, nes jos tikrai tada būna gražios. Na, klube, jos pačios nori būti gražios. Siunčia perka abonementus, kiek žinau, tai abiejoms. Ir žmonai ir mylužiai paprastai. Kad susitiktų ir matytų vieną kitą ir labiau stengtųsi. Konkurencija yra progreso variklis. Merginos, nežinau, merginos, įvairios merginos ateina. Merginos ateina, kurios... Ateina sunkiai dirbti svorio, mes tarkim, ateina merginos, kurios iš raumenų tonuso, tu matai, kad yra žmogus smarkiai atsidavęs sportui ir ko gero ne tik sporto salėje, bet ir namie. Visas gyvenimo būdas ir namie. Ir yra merginų, kurios jo ateina pasirodyti, pasidemonstruoti ir jos, jeigu dabar tai girdi, jos puikiai žino, kad mes kalbam apie jūs. Tai... Bet šiaip kompleksuoti sporto klube, nu visą laiką bus žmonių, kurių raumenys didesni negu tavo, ar ne? Ir dabar dėl to, pavyzdžiui, vis tiek, kaip sakai, tave pradžioj treneris vedžiojo už rankos, viskas turko, bet paskui ir pačiam norėjusi kokį nors treniruoklį išbandyti ir ne visada supranti, kaip jis veikia. Ar eini į trenerį, ten kreiptis, prašyti, kad jis tau padėtų, ar čia paklausi kaimyno su dideliais raumenim, kaip čia veikia tas treniruoklis, ar skaita instrukcija, ką tu darai? Būna dar taip, kad jeigu tu esi jau kažkiek matosi, kad ne pirmą mėnesį sporto salėj, ir galbūt jau tu esi matęs tą bičą, kuris ir geriau už tave atrodo, tai irgi palaukit, jis pats prieis prie jūsų ir sakys, piški čia... Palaikys štangani. Ne, čia piški žiūrėk čia. Taip, matai, čia piški taip pakreipti. Tada ta vieta geriau dirbu. Va čia, jeigu, ateina žmonės, iš tikrųjų duoda patarimų ir tie, kurie yra labiau patyrę, naujokam, tarkim... O pats, jeigu matai, kad pilietis grybą pjauna, pavyzdžiui. Esu tikrai ne vieną kartą pasakęs. Aš nežinau, ar tai yra gerai ar negerai. Iš tikrųjų gal nereikėtų kištis, bet nu, jeigu tu matai, kad jau labai jau ten pro šalį kažką daro. Tai būna pasakai, patari, kad ar ten pasikelk aukščiau kėdę, ar svorį mažesnį truputėlį užsidėk. Ar... Sakei, kad treneris sudarė programą, pats ką, nesidomi šitais dalykais? Domiuosi, pasiskaitau. Vienu momentu taip buvo užplaukę viskas, kad Facebookas, kadangi jaučia, ką tu spaudė, tai ir to metai tavo feedą visą. Taip. Kas antras postas buvo steroidas. Kas antras buvo ten koks nors muscle and fitness, men's physique ir dar visokie įvairiausi. Do it like Spartans. Jo, do it like a Bet tai bandai valgyti tuos papildus. Tai žinoma, papildai yra neatsiejamas dalykas sportuojančiam žmogui. Kokius? Baltymai, kreatinas, amino rūgštis. Pagrindinį. Ir auga. Žiauriai. Nieko nereikia daryti. Taip auga, taip duoda. Kostumą net nebegali pirkti. Jeigu nori rezultatų, ką daryti su mityba? Nu, galima vis tiek į restoranus valgyti, ar ką darai? Galima.
bet reikia maistą. Geriau namie, aišku, yra valgyti, jeigu tu nori rezultatų. Na gerai, tai paskutinį patarimą, jeigu norėtum turėti tokius bicepsus kaip Mantas Stonkus. Ar geriau valgyti, ar geriau sportuoti? Valgyti ir sportuoti. Na, jeigu vieną pasirinkti. Jeigu nenorit turėti tokių bicepsų kaip mano, tai labai daug valgykit ir sportuokit. Na, priminsiu, kad šitą laidą taip pat galima pasižiūrėti ir internete, ir tokiu atveju pamatysite tiesiai, kaip man tas Stonkus atrodo. Nes jis nusirenginėjo visos laidos metu po truputėlį. Aš dar noriu patį paskutinį patarimą visiems vyrukams, kurie eina į sporto salę, kai išeinat iš dušo su rankšluošiais šluostotės, būkit geri, feno niekad nenaudokit savęs iš džiovinimų iki galo, gerai? Gerai, tai su šituo palinkėjimu likti šlapiais ir šlapioms. Atsisveikiname iki kitos savaitės. Čia buvo laida Aukšta klasė. Aukšta. Čia Žinių radijas. Likite su mumis.